Labadiena. Siekiant maksimaliai apsaugoti vaikus nuo seksualinio smurto, asmenys dirbantys ar planuojantys dirbti su vaikais privalės turėti teisėto darbo su vaikais kodą, kitaip tariant, QR kodą. Darbdaviai privalės tikrinti, ar darbuotojas turi QR kodą, o institucijos vykdyti darbdavių priežiūrą. Tokio kodo galės reikalauti ir vaikų tėvai, samdydami individualiai dirbančius korepetitorius, auklės, būrelių vadovus ir kitus asmenis. Taip pat efektyvinamas specializuotos pagalbos teikimas vaikams galimai nukentėjusiems nuo seksualinio smurto. Tai numatantis vaiko teisų apsaugos pagrindų įstatymo pakeitimai įsigalios nuo šių metų lapkričio 1 dienos. Apie visą tai kalbamės su Socialinės apsaugos ir darbo ministerijos šeimos ir vaiko teisų apsaugos grupės vadove Kristina Stepanova. Labadiena. Labadiena. Pokalbį vedu aš, Sigita Zumerytė. Ponia Kristina, sakykit, iš viso kokia yra dabar situacija ir kodėl reikėjo stiprinti vaikų apsaugą nuo seksualinio smurto? Tai apskritai stebint tendencijas, čia iš tikrųjų kalbant ne tik apie Lietuvą, bet apskritai apie, aš net galėčiau sakyti, apie visą pasaulį, yra pastebimas toks dėja, bet neigiamas pokytis, kad seksualinio smurto prieš vaikus atveju vis didėja. Ir dar labiau tų atvejų atpažinimą, tokį savalaikį ir pagalbos vaikams suteikimą apsunkina ir tai, kad labai plečiasi informacinės technologijos ir tiesiog žmonės, kurie yra linkę išnaudoti vaikus, jie suranda labai daug naujų būdų pasiekti vaikus. Ir informacinės technologijos suteikia ypatingai tą lengvą prieigą. Nes iš tikrųjų tu gali apsimesti, bet kuo papasakoti apie save, bet ką, bet kokius duomenis iš vaiko paprašyti. Ir tas to fizinio kontakto nebuvimas labai sumažina tokio pavojaus jausmą. Ir pasauliniai tyrimai yra ir naujausių tyrimų darytų ir Europos Sąjungos šalyse, ir kitose šalyse rodo, kad ypatingai vaikų seksualinis išnaudojimas informacinių technologijų dėka, tai stipriai didėja, tai yra tiek vaikų seksualinio smurto prieš vaikus vaizdai, tiek įrašai, tiek nuotraukos ir panašiai. Ir taip pat ir Lietuvoje mes matome, kad, tarkim, jeigu pažiūrėtume duomenis, tai praeitais metais, 2023 metais, tai buvo 70 asmenų, kurie yra padarę seksualinio pobūdžio nusikaltimus prieš vaikus ir jie bandė įsidarbinti tose įstaigose, kur yra vaikų ir kur tas kontaktas nuolatinis. O šiais metais nuo sausio iki kovo jau buvo 44 žmonės, kurie irgi bandė įsidarbinti į įstaigas, kuriuose jie turėtų nuolatinį kontaktą su vaikais ir tie asmenys, kurie yra patys padarę seksualinio pobūdžio nusikaltimus. Ir dėl to tiesiog tikrai norisi ieškoti tų būdų, kaip apsaugoti vaikus labiau, ypatingai prieš tuos asmenys, kurie jau yra padarę seksualinius nusikaltimus, tai tikrai visada yra didelė rizika, kad tas polinkis vėl išnaudoti vaikus kartosis. Kas yra tas teisėto darbo su vaikais kodas, kitaip tariant, QR kodas? Iš tikrųjų, tai, ką mes sukuriam, pagrindinis tikslas buvo palengvinti, patikrinti žmonės, kuriuos darbdaviai priims dirbti, teikti paslaugas, savanoriauti, stažuotis arba atlikti bet kokią kitą veiklą. Tai QR kodas yra tiesiog per elektroninę platformą išduodamas toks kodukas, kurį gali nuskaityti kompiuteris arba telefonas ir kuris parodo, kad asmuo neturi teistumą už tuos nusikaltimus, kurie neleistų žmogui dirbti su vaikais. Aišku, jeigu, tarkim, asmeniui būtų sunku kažkaip telefonu arba kompiuteriu tą kodą gauti, nes galbūt kaip ir bebūtų, bet vis tiek kažkas galbūt nesinaudoja, taip pažangiai informacinėmis technologijomis, tai tas QR kodas galės būti išduodamas ir tiesiogiai kreipiantis į įtariamųjų, kaltinamųjų ir nuteistųjų registrą, tiesiog su prašymu išduoti tą QR kodą ir tada bus randami kiti sprendimai, arba žmogų persiunčiama elektroniniu paštu, arba atspausdinamas svapas su to QR kodu ir taip toliau. Tai bet kokiu atveju, tai tiesiog yra toks
kodukas, kuris parodo, ar tu neturi tam tikrų teistumą už tam tikrus nusikaltimus. Tai jis parodys ne, kad ar tu turi, bet kad tu neturi, ar ne? Taip, taip, nes iš tikrųjų, jeigu, pavyzdžiui, asmuo bus teistas už seksualinius nusikaltimus arba kitus nusikaltimus, kuriuos draudžia vaiko teisų apsaugos pagrindų įstatymas, tai tiesiog jam nesuformos to kodo, atitinkamai jis negalės parodyti darbdavį ir tai bus tiesiog žinutė, kad deja, bet tas asmuo negali dirbti tam tikrų darbų. Kas turės turėti tą kodą? Mhm. Taip, tai iš tikrųjų pabandysiu irgi paprastai paaiškinti, nes suprantu, kad galbūt pradžiai bus painu, kai tik dar įsivažiuos. Bet yra tam tikros įstaigos, kuriuose kiekvienas darbuotojas, nesvarbu, ką jis dirbtų arba kokias paslaugas teiktų, taip pat visi savanoriai, stažuotojai, bet kokie kiti asmenys, kurie ateina ką nors paveikti toje įstaigoje, net jeigu jie neturėtų kontakto su vaikais, vis tiek jie turės turėti QR kodą. Tai tos įstaigos yra viso socialinių paslaugų, sveikatos srities, vaiko teisių apsaugos, švietimo ir sporto įstaigos. Tai jose turės QR kodą turėti kiekvienas asmo, kuris kokiu nors būdu bus susijęs su veikla tos įstaigos. Kitose įstaigose, tai tos, kurios nepatenka patomis išvardintomis, tarkim, galbūt tai bus kažkokios įmonės, kurios teikia paslaugas ir vaikams, ir suaugusiems, arba dalis darbuotojų dirba tik su suaugusiais, dalis galbūt teikia kažkokias paslaugas vaikams, tai tokiose įstaigose QR kodą turės turėti tik tie asmenys, kurių veikla bus susijusi tiesioginiais ir reguliariais kontaktais su vaikais. O kokia bus darbdavių atsakomybė? Mhm. Tai iš tikrųjų darbdaviai turės patikrinti pradžioje kiekvieną asmenį, tarkim, kuris naujai ateina dirbti arba teikti paslaugas, arba stažuotis, arba savanoriauti, arba kažkokią kitą veiklą atlikti, tai darbdavys turės paprašyti to QR kodo, jį nuskenuoti, pavyzdžiui, telefono pagalbą ir pažiūrėti, ar tas kodas yra galiojantis. Jeigu galiojantis, tai tas asmuo gali atlikti tą veiklą, jeigu ne, tai aišku, tada ne. Taip pat darbdaviai turės nerečiau nei kartą per pusmetį iš naujo patikrinti visus darbuotojus ir kitus asmenys, kurie atlieka kažkokią veiklą įmonėje, bet čia galbūt svarbu pasakyti, kad nereikia išsigaisti, kad tarkim, jeigu tu esi ten įstaiga ar įmonė, kurioje, nežinau, 200 ar 300 darbuotojų, kad reikės rankiniu būdu ten kiekvieną koduką vėl skenuoti ir žiūrėti. Iš tikrųjų, tai bus sukurta darbdaviams elektroninė sistema, kurioje tiesiog jie galės įkelti sąrašą visų darbuotojų ir kitų asmenų, kurie ką nors veikia įmonėje ar įstaigoje. Ir tada ta sistema labai greitai atfiltruos, kas turi koduką galiojantį, kas ne. Taip pat mes galvojame apie ir kursime dar vieną tokį palengvinimą, tai bus sujungtos sodros ir įtariamųjų, kaltinamųjų ir nuteistųjų registro domenų bazės. Ir darbdaviai automatiškai apie darbuotojus, kurie pagal darbo sutartis dirba, gaus pranešimą, jeigu tas asmuo kažkurio metu dirbdamas padarys būtent tuos nusikaltimus, dėl kurių negali dirbti su vaikais. Labai svarbus dalykas, kad to QR kodo galės reikalauti ir tėvai, taip. Ar ne? Taip. Kokiu atveju papasakokit apie tai? Taip, tai iš tikrųjų gal reikėtų irgi taip aiškiai įvardinti, kad ten, kur yra mokyklos, darželiai ir taip toliau, tai yra darbdavio atsakomybė. Tai yra direktoriaus ar vadovo atsakomybė, bet pavyzdžiui, jeigu tėvai samdo kažkokį asmenį asmeniškai atlikti darbus, tarkim, vis tiek tai yra, nu, tarkim, labai paplitusi paslauga yra auklių samdymas, taip, arba tam tikrų korepetitorių vaikams padėti su mokslais, arba galbūt, nežinau, kartais būna ir individualiai sporto treneriai vaikų ir panašiai, tai kai tos veiklos santykis atsiranda tarp tėvų ir specialisto, kurį jie samdo, tai tada tėvai irgi turės teisę paprašyti parodyti tą QR kodą, kad įsitikintų, kad tai yra asmuo, kuris, pavyzdžiui, nebuvo teistas už seksualinius nusikaltimus prieš vaikus. Ir tiesiog telefono pagalba pasižiūrėti. Taip, tiesiog jie galės nuskenuoti tą koduką,
ir tas kodukas parodys, ar QR kodas galioja, kada buvo išimtas tas kodas, nu, nes kad nebūtų, tarkim, kad tai būtų prieš 2 ar 3 metus, ar ne, kad atnaujintas, parodė žmogaus vardą pavardę ir atitinkamai taip pagal duomenis tėvai galės pasižiūrėti, ar tikrai jie pasirenka saugų variantą vaikui. O tai žmogus turi išsiimti, ar ne, tą QR kodą, pasiimti iš sistemos? Taip, iš tikrųjų bus kelios galimybės, galbūt jau kažkiek užsiminiau, bet pakartosiu, kad bus sukurta elektroninė sistema, prie kurios tiesiog žmogus įeina į tinklapį tos elektroninės sistemos ir prisijungia prie sistemos, naudodamasis arba bankininkystę elektroninę ar kitais būdais ir gali tą daryti bet kuriuo metu, naktį, savaitgalį, bet kuriuo metu dieną ir taip toliau, kada jam patogu ir atitinkamai automatiškai jam prisijungus tą sistemą jį identifikuoja ir suformuoja tą kodą, jeigu žmogus neturi teistumą. Kaip ir minėjau, gali būti, kad tikrai galbūt atsiras žmonių, kurie nesinaudoja elektroninę bankininkystę ir apskritai galbūt jokiais kitais būdais, kuriais galima pasiekti elektroninės paslaugas. Tai tokiu atveju žmogus galės kreiptis tiesiogiai į įtariamųjų, kaltinamųjų ir nuteistųjų registrą, tiesiog pateikti prašymą vat, tam QR kodui suteikti ir atitinkamai tada bus, jis gaus, ką ir minėjau, tą kodą arba elektroniniu paštu arba atspausdintą, taip kaip jam patogiau. Dar užakcentuokime dalykus, kas negalės dirbti su vaikais, kas negali dirbti su vaikais. Taip, irgi pabandysiu gal labai paprastai apibrėžti, iš esmės tai yra visi asmenys, kurie turi teistumą už seksualinius nusikaltimus tiek prieš vaikus, tiek prieš suaugusius. Tai tų seksualinių nusikaltimų yra daug įvairių, nes baudžiamasis kodeksas jų tikrai išvadė daug. Tai iš esmės neturi reikšmės, kokio pobūdžio tai yra nusikaltimas, jeigu tai yra nusikaltimas prieš arba vaiko, arba suaugusio asmens neliečiamumą ir tiesiog seksualinio pobūdžio, tai iš esmės tas asmuo negalės dirbti. Ir netgi yra nesvarbu, jeigu tas asmuo bus atleistas tam tikrais teisiniais pagrindais, nes kartais būna, kad pavyzdžiui, yra asmuo atleidžiamas nuo baudžiamosios atsakomybės pagal laidavimą, arba jeigu padeda, arba suteikia kažkokią labai svarbią informaciją, tarkim, apie kitas nusikaustamas grupuotės ar panašiai. Tai seksualinio nusikaltimo atveju tas bus nesvarbu, jeigu žmogus jau yra padaręs ir yra įrodyta, kad buvo padaryta seksualinio pobūdžio nusikaltimas, tai tiesiog jis patenka po tais būtent asmenimis, kurie negali dirbti su vaikais. Ir taip pat tai visi asmenys, kurie yra padarę kitus tyčinius, sunkius ir labai sunkius nusikaltimus. Tai aš gal norėčiau vis tiek dar truputį paplėtoti, mes pradedame gauti vis daugiau užklausų, kur, pavyzdžiui, yra klausima, paskutiniu metu irgi buvo toks klausimas, tarkim, jeigu žmogus padarė administracinį nusižengimą, tai buvo toks klausimas, kad jeigu važiavo viešuoju transportu, nepasižiūrėjo bilietuko, taip. Ir vis tiek jau tas atsiranda jo istorijoje, tarkime, nusikaltimų, nors tai yra administracinis nusižengimas, nenusikaltimas, tai ar tas žmogus jau negalės dirbti? Tai tikrai ne, tiesiog tai yra tik seksualinio pobūdžio nusikaltimai prieš vaikus ir suaugusius ir tyčiniai sunkus ir labai sunkus. Tai visi kiti nusižengimai, jie nepatenka po tą apimtimį. Ir seksualiniai nebūtinai prieš vaikus, bet net ir prieš suaugusius, taip, tik tai vis tiek. Taip, iš tikrųjų priėmėm galbūt tokią vertybinį tokį sprendimą, kad seksualinis smurtas, net jeigu tai yra ir suaugęs žmogus, jis tikrai stipriai pažeidžia žmogaus visą gyvenimą ir galėtume tikriausiai čia atskirą dar laidą įrašinėti, nes esu ir pati dirbusi su aukomis seksualinio smurto. Ir tikrai tas poveikis yra žiaurus ir išliekantis visą žmogaus gyvenimą. Ir kai mes kalbame apie suaugusius žmonės, tai vis tiek turime atsiminti, kad tai gali būti ir 18 metų, ir 19 metų asmenys. Ir tam tikra prasme nėra to didelio skirtumo tarp vaiko ir to kito žmogaus, kuris nukentėjo nuo tokio pobūdžio nusikaltimo, nes jei tu pasirenki atimti iš žmogaus jo pasirinkimą,
seksualinio smurto būtent būdu, tai man atrodo, kad yra teisinga tiesiog neleisti dirbti su vaikais, kurie yra ypatingai pažeidžiama grupė. Taip, tam tikros institucijos vykdys darbdavių priežiūrą. Taip. Papasakokit apie tai, kokios tai institucijos ir kaip jos tą darys, ką jos turės daryti. Taip, tai iš tikrųjų yra viena iš naujovių, kurią numatėm būtent tais įstatymo pakeitimais, nes pastebėjom, kad gal reikėtų priminti iš tikrųjų, kad ir iki dabar galiojo ta pareiga darbdaviams tikrinti asmenius, kurie dirba su vaikais, bet deja tas praktinis įgyvendinimas buvo toks nelabai efektyvus jo iš tikrųjų, tai tiesiog supratom, kad vis tiek turi būti tam tikra priežiūra, kuri padėtų galbūt darbdaviams nuolat priminti, kad nepamiršk pasižiūrėti, kokie žmonės atsiranda šalia vaikų. Tai bus kelios įstaigos, kurios vykdys tą priežiūrą, nes iš tikrųjų apskritai veiklos ryčių yra labai daug ir pavesti vieną įstaigą būtų labai sudėtinga, nes vis tiek reikėtų apriepti tikrai didelį skaičių tų veiklų ir įstaigų tų vietų, kur žmonės dirba arba atlieka kitą veiklą, tai iš tų prižiūrinčių įstaigų tai bus socialinių paslaugų priežiūros departamentas prie socialinės apsaugos ir darbo ministerijos, tai jie bus atsakingi už visas globos institucijas, taip pat bus nacionalinė švietimo agentūra, kuri bus atsakinga už švietimo, tame tarpe neformalaus švietimo ir sporto srityje dirbančias įstaigas, įmonės ir organizacijas, taip pat bus institucija prie sveikatos apsaugos ministerijos, tai yra valstybinė sveikatos priežiūros paslaugų akreditavimo tarnyba, tai jie bus atsakinga už sveikatos priežiūros paslaugas teikiančias institucijas, o visos kitos institucijos, kurias neišvardijau, tai už jas bus atsakingos dvi įstaigos, tai jeigu tai yra žmonės, kurie dirba pagal darbo sutartis, tai tuos santykius ir darbdavių pareigų vykdymą tikrins valstybinė darbo inspekcija, o visas kitas įstaigas, tai tame tarpe ir savanorius, ir stažuotojus, ir taip toliau, tai tikrins valstybės vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybą. Mhm. Taip pat yra stiprinama pagalba vaikams, kurie galimai nukentėjo nuo seksualinių nusikaltimų, papasakokit apie tai. Tai mes nuo jau tikrai pakankamai ilgą laiką turime tokį vaikų nukentėjusių nuo seksualinio smurto pagalbos centrą. Šis centras buvo sukurtas pagal Islandijos modelį, nes Islandijoje pradėjo vienoje iš pirmų šalių veikti toks barnahus, tai yra išvertusi lietuvių kalbą vaikų namas. Tai yra įstaiga, kurioje vaikai nukentėję nuo seksualinio smurto yra apžiūrimi, apklausiami, yra daromas jų psichologinis įvertinimas. Ir ta tokia atskira įstaiga buvo sukurta tam, kad vaikas ateitų ne į kažkokią tokią šautą, nežinau, tokią keliančią baimę įstaigą, kaip, pavyzdžiui, vis tiek būna vaikams, tarkim, arba teismai, arba kažkokios medicinos įstaigos vis tiek kelia baimę, nes jos yra vis tiek griežtesnės, tokios šaltesnės. Tai būtent ir buvo sukurtas tas vaiko namas, kad būtų vaikams draugiška vieta, kuri negilintų jau tos patirtos traumos, bet leistų surinkti įkalčius ir padaryti visus įvertinimus. Ir Lietuvoje mes būtent irgi turim tokį lietuvišką barnahus, tai yra ta pagalbos centra, kurį minėjau. Jis ilgus metus veikia prie globos namų užuovėje, bet tiesiog vertinant paslaugas, tai padarėm išvadą, kad ne visai tikslinga tą paslaugą jungti prie kitų paslaugų, ji turėtų būti prie arčiau vaiko ir todėl tie pakeitimai, kurie įsigalios nuo lapkričio pirmos, tai jie susiję su to, kad pagalbos centras bus jungiamas prie valstybės vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybos, nes vaiko teisų apsaugos specialistai yra kartu su policija pirmieji, kurie reaguoja į pranešimus apie seksualinį smurtą ir tokiu būdu ta paslauga bus ir arčiau vaiko ir bus arčiau apskritai vaiko teisių ir esame numatę ir tam tikrus veiksmus, kad stiprinti ir pačių paslaugų kokybę. Tai galbūt galėčiau paminėti, kad po truputį pradedame
atrinkti atvejus, kai bandome ne vaiką vežti į Vilnių, nes dėja kol kas pagalbos centras yra tik Vilniuje, bet jeigu tai yra, pavyzdžiui, tikrai labai didelė trauma, tai tiesiog specialistai vertina, koks vaiko amžius, kokios formos buvo tas seksualinis smurtas ir kitas aplinkybės. Ir jeigu tikrai vaikų būtų labai didelis poveikis, neigiamas vežti į dar kitą miestą, nes vis tiek tai yra atskirimas, nepažįstami žmonės, nepažįstami specialistai, kartais ilgas kelias, tai tada patys specialistai važiuoja pas vaiką, tai yra bandome plėtoti ir mobiliją paslaugą. Ir aišku, esame numatę ir kitas priemonės skirtas tobulinti tas paslaugas, nes tikrai žinau, kad čia tikriausiai ir taip aišku, bet vis tiek vis norisi priminti, kad tai yra ypatingai nukentėję vaikai ir tas poveikis yra tikrai neapsakoma žodžiais. Taip, norėjau kaip tik ir pabaigai paprašyti jūsų, ką jūs norėtumėt pasakyti visuomeniai. Mhm. Jo, aš gal norėčiau du dalykus pasakyti, nes iš tikrųjų tai, žinau, kad tas yra kartojama daug kartų, bet mes visi esame atsakingi už tai, kas vyksta šalia mūsų, nes visuomenė tikriausiai dėl to ir vadinasi visuomenė, kad mes neegzistuojame ir nefunkcionuojame kaip atskiri individai, mes visada turime pasirūpinti ir tais, kurie yra šalia, tai tikrai labai visada kviečiame kaimynus, mokytojus, kitus specialistus, kitus žmonės, kurie yra šalia vaikų. Tiesiog pranešti apie nerimą keliančius atvejus vaiko teisėms arba policijai, jeigu, pavyzdžiui, yra atvejų, kur tarsi ir neramu, bet nežinai, ar čia tikrai verta kištis, gal čia tiesiog atrodo, kad neramu, tai yra nemokama vaiko teisių linija, kurią visada galima paskambinti, anonimiškai pranešti arba pasikonsultuoti. Ten tikrai dirba specialistai, kurie gali konsultuoti lietuvių, rusų ir anglų kalbą ir suteikti tiesiog išsamę informaciją apie tai, kas kelia klausimus ir padėti, galbūt nuspręsti, ar tikrai vaikų reikia pagalbos, bet svarbu tikrai likti neabejingiams. Ir antras dalykas, kurį gal irgi norisi pasakyti, kad man atrodo, kad mes turime dar labiau suprasti seksualinio smurto problemos svarbą, nes ir apskritai galbūt griežčiau žiūrėti į tuos, kurie padaro tos nusikaltimus, nes dėja, kai turėjome žiniasklaidą, čia toks irgi buvo gana skambiai nuėjęs atvejis, kai apie seksualinį smurtą pranešė 17 metų mergaitę, kuri važiavo su taksi ir tiesiog pranešė apie tai, kad vairuotojas seksualiai prie jos priekabiavo. Tai paskaičius komentarus po to straipsnių, tikrai buvo daug tokių nuostatų, kad nėra čia ko linksmintis, nėra čia ko važinėti ten po klubus, grįžinėti naktimis ir 17 metų čia ir ne vaikas, ir gal pati paprovokavo ir taip toliau. Tai tikrai norisi priminti, kad aukos niekada neprovokuoja. Nes mes, jeigu pažiūrėtume apskritai į aukas, tai yra ir labai maži vaikai, ir 3 metų vaikai, ir 5 metų vaikai, ir asmenys, kurie buvo ten, nežinau, ir su pižama namuose, ir asmenys, kurie buvo apsivilkę ten rūbais, kurie, nežinau, uždengė ir visą kūną, ir visą kitą, tai mes tikrai negalime taip žiūrėti į atvejus, kad čia gal paprovokavo, tai jau ne auka, o va čia tai gal auka, nes ten gražiai elgėsi ir nieko nedarė. Nes taip mes iš tikrųjų įgaliname smurtautojus, o seksualinio smurto problema yra ir tame, kad ypač jeigu tai yra mažesni vaikai, tai labai dažnai tai būna tik auka ir smurtautojas, ir tą smurtą ir taip yra sunku įrodyti, tai tokiais komentarais mes dar labiau nugaliname tas aukas. Tai va tikrai norisi paprašyti to jautresnio požiūrio į asmenis, kurie tą skriaudą nešiosis visą gyvenimą ir jis visą gyvenimą turės poveikį tam, kaip jie jaučiasi ir kaip suvokia save. Labai dėkoju Jums už pokalbį. Apie stiprinamą vaikų apsaugą nuo seksualinio smurto kalbėjomis su Socialinės apsaugos ir darbo ministerijos šeimos ir vaiko teisų apsaugos grupės vadove Kristina Stepanova. Pokalbį vedžiau aš, Sigita Zumerytė. Sudie.